Ir vėl sveiki visi. Šiandieną tęsiu skaitimų ciklą eilėraščios gyvenimas mūsų, mūsų krašto kūrėjai. Skaitysiu nuostabias Julijos Almenis eilės. Iš visų gražiausių šį kartą pasirinkau knygą Ugnežiedė. Malonaus klausimuose. Ir vėl prašau. Giliai po sniegynais Rusijos žemėje, po sušalusiais grumstais, miega sužeisto elnio dvasia. Keistas laikas, dar keistesnis likimas. Negali nei išeiti, nei čia pasilikti. Jeigu vasara būtų, nupinčia vainiką, mėlynų rugiagėlių, neskaudėtų žaizdos. Ką daryt, toksai baltas pasaulis, lyg prieš viešpaties pradžią. Gal vėl viskas iš naujo, kad pamirštume keistą, nuodėminga negera savo tamsų šešėlį. Iš po sniego, iš po grumsto, baltas elnis šiaip tai prisikėlė. Ir nubėgo per lauką, ten, kur Lietuva ošia, atsibūdė miškai. Kitą dieną ant sniego raudonavo dėmė. Lietuvos pakrašty baltą elnį pašovė, bet dabar jau visam. Islandijos dienos. Akmenų, kadugių ir karalių šalyje, iš vienatvės, iš ilgesio mūsų, iš nemeilės, kai Dievas ant krantų tarsi žvejas sėdėjo, kai senės Norvegės išskrodusio žuvį virš saulėlydžio džiaustė tinklus, kai kepalas duonos išsirito iš vaiko rankelių ir krisdamas užmušė ošką, tada akmenų, kadugių ir karalių šalyje tu pirmąją knygą. Šią dieną parašėjai. Mėlynžiedis brolis. Saulėtas takelis žemės pakrašty. Mėlynžiedį brolį, ar toliesi? Užu vandenyno, o gal dar toliau? Įsidroški lasdą ir keliauk, keliauk. Ten, kur saulė leidžias, žemė ten sunki. Kai dainuoja žmonės, ten strazdai užgieda. Ten jų girios tamsios. Ten medinis dievas. Mėlynžiedį brolį saulės spindulį, neieškokis sesės, ji labai arti, daug arčiau nei girios, nei žolės skaudi. Mėlynžiedį brolį, ar mane girdi, kai kalbu pasaulio atminties kalba, ištylėtos dienos, naktis lyg šalna. Čia medinis dievas, žemė čia kalta. Nekalta žemelė, viskas taip toli, mėlynžiedis brolis, saulės debesy. Budėjimas ir vienatvė, aukšti kalnių baltoj tyloj, kur viešpats dievas sekmą dieną ilsis, kur kalnų šeimininkas vakarais ritena akmenis, dabar esu. Esu maža prie didelio prigludus ir nebijau paklysti, kalnynų labirintos, ir nebijau paskęsti upėse, nes reikia ir čia kažkam vis šitai būti su atmerktom į viską akimis. O kalnų šeimininkas vis nerimsta, o nerimas artin, artin, o vėjas nuo kalnynų kyla ir neša sniegą. Vasara išgelbėt nuo rankų kojų amžino šalimo, nes laužas nebešildo. Aš čia viena, bet reikia nusilenkti tam kažkam. Kas žiūri mano būti, į vienatvę mano, iš labai arti. Kuo vadis, iš tikro, kur eini žmogau, ir kam Sizifo akmenį tempi, liko kiturta, iš kurimi stiprybės, pakelti ant altoriaus nuodėme, kodėl prašai, kad saulė netekėtų taip gražiai, kad paukštis tau nelestų iš delnų, galėjai melstis, galėjai ir tylėti, galėjai ant altoriaus nebekelti kasdieninių mažų darbų. Lelyje baltą padėti tau reikėjo. Mačiau, pražydo marių gelmėse. Bet tau nereikia mano žodžių, nereikia ir gėlės, kurią šią naktį brisdama per sniegą padėjau prie sušalusių laukinių durų. Nereikia, nereikėjo, nereikės. Laurukui atminti. Toli Žemaitijoje, lyg šventas paveikslas, gyveno Laurukas, tylus, bet gražus, draugų neturėjo. Vis drožė ir kalė kažką pasislėpęs nuo mūsų tamsioj daržinėj.
ką valgė, ką gėrė, kam rūpi, ne tavo, ne mano, kieno tu esi. Kai baigė Laurukas kažką drožinėti, atsigulė tyliai ir užmigo visam. Tai gyrim, tai kalė mažas koplytėlės prie medžių visom pakelėm. Gražu bus važiuoti pro šalį, žiūrėti, kiek daug koplytėlių žaliai nudažytų visoje Žemaitijoje ir visoje Lietuvoje. Ką valgiai, ką gėrėjai, kai gyvas buvai, tarp mūsų Laurukai, juk šio nežinau. Pasiklydė laikė, mušo rudenį bobos su Lizė, 19 amžiaus pradžia, gal prieš 1000 metų išskrido laimės paukštė į ne mūsų žemės. Prausė lietus dumblotą palaukę, krimsta pėdos gilin, negali nei pareiti namo, nei prisaukti vasarėlės, miražų šaly pasiliko dumblotas palaukės, 19 amžiaus pradžia. Su kilimais, malonėm, apgaulėm, suklaidinusi virsta daina. Ilgesinga, keista, tarsi upė, nesuradusi savo pradžios, bobos rudenį mušė ir mušė, pakabino numirtant tvoros. Toksai laikas, vėl keičiasi amžiai, kaip dangui taip ant žemės, te bus tarsi medis į žemę įaugęs. Šiam paveikslė žmogus, tegul bus. Nereikėjo, tikrai nereikėjo. Atsikėlęs iš vilko pėdelės, avinėlių vis tiek nevertai. Ne tave juk prie kryžiaus prikalė, žiūrėjo, kaip numiršta gražiai. Tu verkiai, kai pelkė įklimpęs, vis gilyn ir gilyn nugrimzdai. Tyli medžiai, žolynai, aplinkui nei žmogaus, nei žvėries nematai. Ką malkuotis norėjo vaikeliai, toksai mažas ir keistas esi. Čia ateit nieks nemoka, negali, kam ne savo tų kryžių nešėjai. Liksi pelkiai per amžius, nereikia, eik namo paskubė, kol gali. Virš galvos žydi vasaros gailiai, judu gėlės, jau negyvas esi. Nereikėjo švilko pėdelės, nei iš svetimo delno tau gert. Mirė Dievas ant kryžiaus, bet gali trečią dieną ir vėl prisikelt. Oi, vaikeli, tu rūgio broleliai, kaip surasti tave, kaip prišaukt. Žmonės eina pro šalį, tokia auka, ne tau atnašauta. Tarp žemės ir dangaus. Sekmadienis, dangaus langai, ligavo atviri. Užolaidėlis, debesis balti, įstrigė tarp dangaus ir žemės. Paveikslas sena, protėvių tapyta, atsargiai dedant visų kalvų, pakelsi galvą, dangų pamatysi, ant žemės gulsi, akmenį paliesi. Iš šio paveikslo niekaip nepabėgsi. Pradžios pradžia, ne tavo ir ne mano, mes šiam paveiksle laikini labai. Nupieši debesį, užolaidėlę baltą, dangaus langams, nupieši akmenį, pirmagimi žemelės. Labai norėsi čia ką nors pakeisti, atnaujinti išblukusias spalvas. Kaip čia gyvename, kaip esame, kaip būnam, dangaus ir žemės amžini klajūnai. Ar gera šiam pasaulyje, ar akmeniu, ar upėm, nepavirsime. Pavargę niekas nepaklaus. Agniai, ant praėjusio amžių stalų sidabrinė mėnulio šviesa, virš praėjusio amžių langų, baltas angelas, sekmadienis mūsų, tyliai, tyliai plevena, baigės amžius, o nuodėmės mūsų, po lokino žvaigždėm. Baigės amžius, o jūreiviai iš kelionių, iš ledjūrio, keisto pasaulio negrįžta. Vynuogynai tušti, ir vyno visai nebeturim, nebeturim paplaučių, ir mėsos visai nebėra. Tuščias stalas, o tu alkana. Ir klaupėmės tylus, o lokynų žvaigždėm, ir aukojame Dievui savo liūdnąją būtį. Baigės amžius, kitas, virš pėdugnių, virš nemeilės, sidabrinime nulio šviesa. Agniai antrasis. Raudoni moterų sijonai ant virvių supas, lyg varpai, prieš gaisrą pirmą pradį keista, o baltos drauglis pajūrės mėlyje sudžiautos.
lyg Dievo knygos lapai, sumesti bet kaip, pajuodė senos valtys, žvejų tinklai ir kelio žuvis, kurias parsinešė vaikai į kaimą, apsakymų pradžia. Tas, kuris čia viską šitaip sudėliojo, aludė girtas miega, ir jam tas pats, ir baigėsi pasaulio gaisras, tas pats, kad baltos drobulės į Dievo knygos puslapius pavirto, kad jo apsakymas po kaimą vaikšto ir prašo išmaldos alaus bokalui vėl ir vėl. Mobis Dikas arba eilėraštis apie žmonės, kurie nieko nemylėjo. Mobis Dikas – pasaulio banginis. Kai kažkas paskandino paskutinį žemėlapį, pasinėrė į gelmę, į juodą ir šaltą Atlanto bedugnį ir numirė. Mobis Dikas – vaiduoklis banginis. Kai kaina suskaldė paskutinį vienintelį gaublį, iš Atlanto gelmių pasikėlė ir nuskrido į visatos gelmes, į juodą ir šaltą, nepažįstamą Dievo buveinį. Kai neliko vandens, kai pasibaigė duona, druska ir degtukai, mes iškasėm duobę, aplojom šakom ir palikom. Kita rytą valgė mėsę ir gėrime kraują. Mobitikai, pasaulio banginiai, netikėkit daugiau žmogumi, jam neliūna, nešalta, jam tik tai nebereikia tavęs. Diena prieš būrų sukilimą. Sukilo būrai ir dalges paėmė, išėjo mušti savo keisto priešo. Toks baltas rytas, tekėjo saulė dar nekruvina, o būrai ėjo ir ieškojo priešo, vienintelio nemokančiojo būriškos kalbos. O priešas nusijavė batus, ir basas per asotę žolę brido, link tolimų ir svetimų, ne jo miškų. Tekėjo saulė, ant dalgės pasirėmiau, jau netainavo niekas Lietuvoje, o liūdnas priešas vis brido per asotę žolę, link tolimų, ne jo miškų. Tekėjo saulė, balta rugpjūčio saulė, tokia ilga prieš būrų sukilimą valanda. Daina ugnežiedė gėliai, tavo meilė kaip gėlė, aš laukos pasodinsiu, te palaistys ją lietus, te ją saulė apšvies, kas pavasaris žiedas, kas žima atminimas, tu ieškosi, nerasi, savo meilės nerasi, tavo meilė žydės be tavęs, laukuose, neliūdėk, neliūdėki, tavo meilė bevardi, lyg malta beduino, lyg perkūnijos aidas. Kai nelyja, nelyja ir žaibai nežaibuoja ten toli laukuose. Neliūdėk, neliūdėki, aš tave pasodinsiu saulėčiausioje pievoj ten toli laukuose. Neliūdėk, neliūdėki, aš tave pasodinsiu, kad per amžių žydėtum ugnežiedė gėlę. Martino diena. Į liuteronų šventėsiu, laukų žolynais nešina. Šventoriuje rami stovėsiu, gėdokit Latvė jūsų klauso, pats Liuteris, po medžiai stovintis greta. Į patį dangų kyla giesmės ir varpas skambina, ruduo, ruduo. Nutyla giesmės, dingsta Latviai, ištirpsta žvakė degdama, nueina Liuteris per dangų, baltas sekmadienio dvase. Vieną naktį. Kalną debesį uždengęs, ant laukų rasas uždėjęs, kuo dabar šią naktį esi? Žvaigždės tolimos ir šaltos, vieniši dangaus sargai, lyg stebuklas. Mūsų dienos su žolynai, su rasa buvo visko, liko maža. Verkia, verkia angelai, bet netolsta, nepalieka. Žemė, žemė, mūsų žemė, ką ir vėl išgyvenai. Janio nakties gimimas, už Dauguvos, už Dauguvėlės, gyveno mano brolis. Šeštadienis vėliai, vėliai pirti moteris eina. Vaikai, o vaikai, prilaužkit šakų, pririškite vantų, parneškit vandens. Didelis baltas sėdi prie stalo, rankoj vienoj, žemgalių kraštas, rankoj kitoj. Kur žemės girios, briedis dviragis jam virš galvos.
vandenį geria, duoną suvalgo, vakaras jau. Moteris grįžta, pirtis atšalo, darbuvos vandenis teka tolyn. Didelis baltas nuo stalo pakyla, per Latviją eina. Žemkaliai gieda, kuršiai dainuoja, jamių naktis. Saulėlydžių burės geltonos, dobilų laukuose tyliai gesta, neliūna, nors eglynuose vienišas gimsta, nors prie kelio tik lietuviškos mūsų kantrybės sargai. Vėjo, vėjo, į ką atsitrenksi be krūmiai šaly, saulėlydžių burės geltonos, taip gražiai viršų mūsų keliauja, gyvulėliai dar ganos mutejukų laukuos, išgyvensim, išbūsim, kaip nors. Tundros apeiginis, tundros motina sėdė ant kupsto ir verkė, nors mirė verkti negali. Muša būkna šamanas ir šoka, nors mirė šokti negali. Evenkai susirenka, žiūri ir tyli, tylėkit vaikeliai, tylėti gerai. Naktis, o naktis tik sniego laukai, be pėdsakų elnių, be vokių vėžių. Jau viską užpustė pūga ir pustys, nes mirė šamanas negali prišaukti dienos atėjimo. Bet uo, evenka iš naujo išmokė, sustoja ratu apie laužą ir šoka sustingusiom kojom ritualinį šokį. Mirė šamanas ir mirusi motina virš tundros pakilė savo atmintį baltąją dieną verkdami apkabina. Posanis. Vaikeli, vaikeli, tu rūgio pėdelį, ne tavo protelį, saulelės vaikytis, ant ežios gimdytas, lovy užaugintas, keliauja per svietą, mylės, nemylės, mylės, prisiglausiu, save atiduosiu, varys, vėl išėjusiu, kur nors nukeliausiu, yra ir pradžia už mūsų alksnyno. Yra pabaiga, kur leidžiasi saulė, tai eisiu, prieisiu, tada ir sustosiu, tada ir numirsiu, šiaudinis ir liūdnas, ne jūsų gimdytas, ne jūsų augintas, iš svetimų kaimo rūkelio sūnus. Brolių nebešauksiu, aš brolių nebešauksiu, tešė nauja, žalias lankas ant saulėtų kalvų, aš sesiu nebekelsiu. Te pamiega, baltoj sėklyčioj bus ramu. Kai vaikščios motina po kiemą, paukšteliam žolę rinkdama, kai tėvas atsisės po medžiais ant to akmens, kuris užaugo, kažkaip netyčia, nežinia, iš kur ateina ilgos dienos ir glaudžios nuovargių. Girdžiu, pareina broliai, bunda sesės, matau saulelę į namus, žinau, kad niekaip taip nebuvo. Žinau, nėra jau to paveikslo, to švento darbo, bet regiu, save matau pro tuščią langą, pro durų plyšį. Gyvenu tuščiam kieme, tylioj palaukiai, kažkaip kitaip. Ir man ramu, tarp sargių būdos ir žvaigždžių. Lyg prie sargių būdos, prie kasdieninių darbų pririšti, apsidengia naujienom, visai nesvarbiom, šitai būnam, bet gera, o žiemos, mūsų žiemos vis rūstyn ir rūstyn, bet vis tiek, užsiklojam naujienom, telegrafo stulpais atsistom, bet vis tiek, pienės žiedas geltonas, ant pavargusi žemės akių, šiam paveikslė, bet kaip nutapytam ir suraišėtam rėmai stipriais, aš nebūsiu, nebūsiu, nebūsi, būsi, būsi, jei vėl reikės. Nereikės, nereikės, pienės žiedas ant aukščiausių pasaulio kalnų, prieštaringas ir geras pasaulio, tarp sargio būdos ir žvaigždžių. Klajūnas, tu išėjai su diema nepasakęs, tu išėjai į Latvijos miškus, pasisėpėjai tankmiai, bet aš tave surasiu, negudrios paslaptis, tačiau gražu, va šitai bėgt ankstyvą saulės rytą, į tamsų mišką, į skaidrės upes. Tu išėjai su diema nepasakęs, bet palikai man apavą už durų. Dabar nebūsiu, niekados basa. Dar palikai man dovanų suknelę. Labai vienintelė ir žemiška labai.
kasdienybės apglėbti. Suvarė gyvulius į tvartus, vartus užkėlė, užsklendė duris, piktai ir negerai sustatė darbus į vieną kampą, ten kur žiburys, ne joks jau nedega, tamsoj tegul savo miega, per dien kas buvo, ko visai nebus, naktis ateina klupdama per sniegą. Kažkas pabeldė į duris, pabusk, gal ten už durų tavo tėvas stovi, vien plaukis basas grįžęs iš laukų, gal jis papasakos, kaip jums žolynus pjovė, pataisė lieptą, vieškelį, tylu. O taip tylu ir tas kažkas nueina, mėnulio dalgių nešinas tolyn, už pievų, už miškų, už ežerų dainuoja daina, sena lietuvė, vis tylin, tylin. Mes negirdėjome, kaip jį dainavo, mėgam, aklojo galvos rūpiščiais keistais, senelis kosėja, ir kasa, kasa, sniegas sodina krūmą žydinti po mūsų langais. Paskui ir jis pravirksta ir nueina žvaigždžių takais. Dabar tikrai tikrų, sena lietuvė rankšlosti ir ateina į kampą deta prie kitų darbų. Vakaro noktiurnas, pavalgė, sušalęs indėnas, šaligatvį stovi ir groja, tylė muzika. Ne savo genties. Kas esi ir iš kur? Iš Bolivijos. Ir lietuviškai moku šiek tiek. Nesiteisink, vaikė, juk pasaulis dabar toksai didelis. Tik tai tu pasiklydęs vakarėjančio miesto erdvėj. Tu tik grok, pano fleita paguodžia ir ramina visus. Na tai kas, kad negėdi ritualinių senovinės savo genties ilgesingų dainų? Netiesa, atsidūsta kažkas šalia medžio prigludęs, toksai geras, tarsi vakaro angelas, apkabina visus. Grok vaikelį, grok indėniško krašto žmogau, vakarėjančio miesto lopšinė, nors sušalęs, bet grok. Kaip gerai, kad tada, mano tolimis broliai, aš tave išgirdau, tu manęs nepažįsti, o tave aš žinau. Neliūdėk, neliūdėk, neliūdėki, jau paukščiai sugrįžta iš pasaulio klajonių, bus pavasaris vėliai, baltos jėvus vėl siautės, meilis burtai keisti, nekeisti, nekeisti, atkartoja iš miško, nekeisti, nekeisti, man šnipždi iš rūgių, nekeisti, nekeisti, bet ramybės neliko, vilkdalgis bet žydi, be manęs, be manęs, be manęs jau sneginai karunuotos viršūnės, mano vardą kartoja dykuma, negaliu ir nenoriu, ties mažiausių palinkus baltą laivą sapnuoti, negaliu, negaliu, bet tavęs ir nenoriu, vėl pavasarį žydi, jau saulėm baltom, žemė, žemė, žemelė, keistas dievo paveikslė, kai glaudžios prie mažiausių, į žvaigždynus kvietė, žemė, žemė, žemelė, kai žvelgiu iš žvaigždelių, iš miškų, iš žolynų, meilės burtai šaukė, žemė, žemė, žemelė, keistas dievo paveikslė. Kalėdų naktį, užpūstė sodą, oi užpūstė, lygi pavasario dienų, kas o viešpatė, kas bus čia, siaučiu pūgos kaukė vėjai, o iš stogų tik ledo žvaigždės, tik tai mėnulis visą naktį. Vienatvės angelas lyg teklas už mano lango, nebaugu, per sniegą brydė, bėga, bėga, pasaulio vieškeliai netolsta, nors užpustyti, nors netylus, neliūdna čia, tik tai tiku. O vienišą baltą sodybą iškesi žiemą, rogės bėga, varpelis skamba, oi gražu, bet žmonės nepabunda, miega, keliauja mėno virš stogų. Upė ir aš, tokia diena, lengvas skara pečius apglėbus, einu prie upės, atplaukia laivai, bet aš meldžiu, bet aš prašau, upelio upė, netikėk taip greitai neplaukdyk žalių laivų, tegul pabūna uostuose, palaukia, kol saulė šviečia,
kol migla nekrinta ant aukulių palaimintų laukų, upelė upė, jaunos mano dienos, ant tėvo telno, gerai ramu, migla nukrinta ir pakyla vėjas, upelė upė, netikėk taip greitai neplumkyk žalių laivų. Adventas Lietuvoje. Lyg nematoma žvaigždės į širdį, jūsų žodžiai paklydęs sniegos. Toks nematomas vaikšto, taip girdi, taip gyvenam, kaip miegam kampuos. O kampuos, po sustingusi tamsų, lyg šešėlį kažką vis matai. Jeigu šitaip ilgai kas ištvertų, taip artėja, taip laudės miškai. Prie laukų, prie namų, grimsta pėdos vakarėjančio laiko erdvėj. O galustaliai, baltas lyg tėvas, sėdi svečias auksiniai kėdėjai. Iš saulėlydžių krašto gal būsi, kad toksai baltas, tylus ir ramus, padalijo padangę per pusę, žaibo kirtis jau lyja, vėlų. Taip vėlų, kad išeiti negera ir paliekam draugę su visais. Žemė lietų ir ašaras geria, gelia širdį graudu. Praeis. Velykos Lietuvoje. Geltonais upeliais plaukiančios purienos, virpina kemsynus, bet vis tiek gražu, nes pakyla pempė klykdama iš džiaugsmo, kad laiku sugrįžo gimtus namus. Laimina pasaulį, žaliakis dievas, bastas ir vienplaukis, tik neverk žmogau. Šitaip atsitiko ne per vieną dieną, neperėkia niekam niekur bekeliauti. Už tave upeliais plaukiančios purienos, meldžiasi sauleliai žemėj ir te bus. Vėl pasaulis geras, nesugrįžo dievas, basas ir vienplaukis į visų namus. Audrų palytėtam, iš jūros gelmių šią naktį pakilo sidabrinė karūnuota banga. Tamsus debesis lėkė per dangų, netilo lygi ryto, nei giesmė, nei audra, nuskendė laivai su pas jūržolių grėbiai. Gėda giesmė taip gailiai kažkas, tu ant kranto daugiau nestovėti, sidabrinė banga atminties neatneš. Visą žiemą siautės vėjai, kils audros, nusigandęs mėnulis be laiko sudils, šaltas smėlį lyg pamatė maudys, įsisiautėjus jūrą. Į padangę nekilk, nei mintim, nei žodžiu, dar nelaikas, dar saulelės nėra, neliūdėk. Baltas dievo kareivi, žemės vaikas, kol esi, sidabrinė banga neišbėg. Rūpiučio vakaras. Vakaro žiedą geltoną supuoja laukai, miškai priartėja, baukina, bet šaukia, lyg paukštį į lizdą, liūdnos viešpatės akis. Atsikvėpkim per dieną pavargę, užsiklokim miglotais laukais, bet lakstų lūkinė ir kleip po prerijas, kurių nepažįstu, bet skęsta piratų laivai okeanų dugnan. Nemačiau, tik mačiau, kaip vaikutis sėdėjo ant slenkščio ir pynė vainiką. Mačiau, kaip jo motina pieno įpylė ir padėjo prie durų. Dar mačiau, kaip jo tėvas sugrįžo iš saulelės laukų ir sustatė kampuos savo darbus. Dar mačiau, kaip senutė, pakilus nuo suolo, per kiemą nuėjo uždaryti žasiukų, kaip senelis vartus užkilnojo, atsiduksu kažkas ir pasakė labana. O dabar eilėraštis savo pačiai. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė, vakarėja, manęs vis nėra. Tuščias kiemas, neskaldytos malkos, mykė karvės ganykloje, šaukė volungė grįžti. Greitlis, aš toli, aš už kalno, už miško, vis saulelę palydžiu namo, vis kalbinu dobilą vesti ramunę, bus vestuvės, prasitęs šiltos dienos. Taip gražiai nužytėjo rugiai. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė, lyja lietus, manęs vis nėra. Dykas stalas, vakarienė ataušus, šaltas patalas, aš negera, aš toli, aš už vakaro pilko užupiu, neregėtų stebuklų šaly.
Mokau rašto senoviško keisto, kasinėjau šventyklą, ieškau lobių, randu. Aš išėjus į dykumą, paklajosiu, sugrįšiu, dar parnešiu smiltelių karštų. Pakentėki, palauki, bus šventė, ant akmens kai sėdėsim kartu. Ant akmens atsisėdusi Julija verkė, 100 metų manęs vis nėra. Ieško žmonės, neieško, užmiršo, naują namą pastatė, aptvėrė aukštesnė, neišmedžio tvorą. Aš toliai, daug toliau negyvenate, mastot, negu mylite ir mirštot. Toliai, susitiksime Julija, kai pavargus sėdėti, atsigulsi ant žemės ramiai. Aš tada pasilenksiu, tave pabučiuosiu ir nuskrisim abi baltame debesyje. Ačiū visiems už dėmesį, iki kitų susitikimų.